Tūnojo pasislėpęs miško tankynėj, bet viską matė ir girdėjo, kas pelenus. Tais laikais per jautis žemę arė. Vienas pavardės jautis. Po sunkios darbo dienos tarė. Eisiu geriau aš į pasaulį laimės ieškoti. Kaip tarė, taip ir padarė. Išėjo jautis į pasaulį laimės ieškoti. Ėjo jis per pasaulį ir sutiko aviną. O avinas ir klausė. Kur eini? Į pasaulį laimės ieškoti. Priimk ir mane. Priimk ir mane. O kas tau nutiko? Man įdingo ten. Na gerai, einam kartu. Priėmė jautukas aviną. Ėjo jie dviese per pasaulį ir sutiko ožkelę. Ateik. Ožka. Ožkelė ir klausė, prie jaučio priėjo ožkelė ir klausė. Kur eini? Į pasaulį laimės ieškoti. Paimti mane. Gerai. O kas atsitiko, paklausė? O kas atsitiko? Niekam nereikalinga. Aš niekam nereikalinga. Na gerai, priimsiu ir tave. Paskui mane. Ėjo jie trise per pasaulį ir sutiko paršelį. O paršelis ir klausė jaučio. Ar galėjai mane paleisti? O kas tau nutiko? Mane norėjo papjauti. Na gerai, einam kartu. Priėmė jautukas ir paršelį. Ėjo jie kartu visi toliau ir sutiko žąselę. O žąselė ir klausė. Kur eini, klausė žąselė? Paklausk, žąselė. Kur tu eini? Kur tu eini? Į pasaulį girios. Į pasaulį laimės ieškoti. Paimk ir mane kartu. Priimk ir mane. O kas tau nutiko? Nes nėra pas mane, nerandu savo ustelę. Na gerai, eik su mumis. Priėmė jautukas žąselę. Ėjo toliau visi ir sutiko jie gaidį. Į pasaulį laimės ieškoti. Priimkim mane. O kas tau nutiko? Šlaidė mane, pešiojo visi. Laimė pešioja visi mane. Na gerai, jums einam. Ėmė jautukas ir gaidelį. Ir ėjo visi per pasaulį. Linksmai daineles dainuodami. Kiekvieną savo dainelę padainuoti. Avinas be, paršelis kriu, taip ne, ožkelė, žąselė ga, jautis mū, gaidys kakariekų, kiekvieną savo dainelę. Ilgai jie taip ėjo ir pagaliau priėjo didžiulį tankų mišką. O tam miške atrado pievą aukštos žolės priaugusią ir upelį toj pievoj. Taigi žąselė iš karto į upelį nuėjo plaukioti. Jautis su avinu pievoj ganėsi. Jautuką ateik čia. Ožkelė. Gadelį šakeles krinto. Gaidys. Ateik gaidelį. Įskridęs į medį kirminėlius lesė. O paršelis, medžių
šaknis kniso. Pažiūrėk, kiek šaknų paknis. Ir tikra laimė jam buvo ten miške. Nagi parodykit, kokie visi laimingi. Paršelis linksmai knisa. Paknis, pašokinė. Gaidys skraido iš medžio į medį. Gerai, o žąselė taip laukia. Ir visą vasarą jam taip gera buvo. Bet vasara ėjo į pabaigą. Ir pagaliau jie visai pasibaigė. Ir kartą vieną šaltą rytą jautis pašoko. Rudens rytą jautis pašoko iš guolio. Ir sako. Reikia mums trobelę pasistatyti. Ateik, Avinė, kur dabar pabėgai? Ir eina jautis kviesti draugų į talką. Eina jis pas Aviną pirmiausia. Avinė, gali padėti man statyti trobelę? Ne. O kodėl tau? O kodėl? Todėl, kad man pirmo jauku. Taip. Tada jautis eina ožkelės kviesti. Ožkelę, einame kartu statyti trobelę. Kodėl? Koko. Peiliuką. Ula. Koko. Tada jautukas eina kviesti paršelio. Paršelis, padėk man statyti trobelę. Negaliu. Kodėl? Nes aš turiu gerus lašinius. Tada jautukas eina žąselės kviesti. Žąselė, padėk man pastatyti trobelę. Ne, nepadėsiu. Kodėl? Plunksnas turiu. Gaila. Tada jautukas eina gaidžio kviesti. Gaidelį, padėk man statyti trobelę. Ne. Kodėl? Niekas nėjo su jaučiu trobos statyti, taigi jis pats vienas ragais medžius vertė, nagais žievę lupo ir statėsi trobelę. Ir atsliūkino pas jį vilkas iš miško gilumos. Priėjo ir klausė. Au, ką čia veiki? Na, tai tikriausiai. Aš noriu trobelę pasistatyti. Padėk man. Kodėl? Turiu tiltą kaimą. Eik iš čia tada jautis. Eik iš čia. Ir jautis tiltą į miško gilumą ir toliau statėsi trobelę. Ir štai jau leidosi snaigės ir buvo pašalę. Kai jautis miške pasistatė trobelę. Ir gyvena toj trobelėj. Sėdi sau prie langelio, žiūri. Ir kągi jis mato? Eikit, kur dabar gaidelis atėjo? Gaidelis. Va ten gaidelis. Va ten, kur pats paskutinės išėjo. O tu ką darysis? Va čia va. Ir jau taip šalta pasidarė, nes medžiai pabalo nuo šalčio. Jautis sėdi sau, žiūri pro langą. Ir kągi jis mato? Ogi Avinas atėjo. Visas drebėdamas. Priėjo Avinas, beldžia ragu ir prašo.
nuleido barzdelį, o čia žąselė ateina. Ir prašo. Priimk mane. Priimk mane. O tu mane patėjai, sakyk, drobelės, nepriimsiu. Aš tu visą dieną vandens nesu. Na gerai, priimsiu. O čia ateina gaidys. O tu man nepadėjai, sakyk, drobelės, nepriimsiu. Žadinsiu. Na gerai, priimsiu. Priėmė jaučiukas ir gaidelį. Ir kai jis ėjo visi į trobą, tai tokį triukšmą pakėlė. Jau spėti ir vėliau ėmė. Kaip pareiksmau. Išgirdo vilkas. Užsėdė iš ėriuko kailį. Priėjo vilkas prie trobos ir beldžia. Dabar tyliai. Jaudis ir klausia. Kas ten? Ėriukas. Priimk mane į trobą. Ir jaudis išėjo pasitikti to ėriuko. O vilkas kaip stvėrė jaudį. Vilkė Greičiau! Pagalba! Pagalba! ir visi vos jis pabėgo į miško tankinę. O jie visi džiaugiasi. Ateikit čia dabar, nebėkit į trobą. Visi gyvuliai ir paukščiai džiaugiasi vilkas nugalėjo. Opo! Linksminosi ir laimingai sulaukė pavasario. O dabar visi sustojo, va čia prie trobelės, gražiai išsirikiavo į eilę. Ir vilkas taip pat atėjo. Ir gražiai nusilenkė. Ir savo galvelę mirlė liūdna, nusilenkit visi. O žiūrovai, žinot, ką reikia